Na, sakykit, kaip? Ai, gerai. Gerai. Ai, ranka, ką užmirė. Abi man labai. Nu, taip man buvo. Kad... Jaučiasi, energijos eina, ne? Jo, man labai. Nežinau, tokių. Bendrai, vat, su viskuo, su visa paskaita, su visom žiniom, su viskuo. Keitėsi kažkas tai jūsų vidinėje būsenoje, savijautoje? Ramiau paliko. Atsirado tikėjimas, ko reikia, ne? Ar toks kažką tai vat, į ateitį gyvenime? Laisvė kažkokia. O stimulas toliau gyvenime daryt kažką kitaip yra kažkas tai tokio? Ką keisi savo gyvenime? Nu, labai keisi, kad nebūtų rūpesčių. Aha, ramybės reikia, ar ne? Stimulas yra. Aha. Reiškia, tokie renginiai padeda, ar ne? Nu, jau. Vertėjo ateik. Vertėjo, šiaip antras iki atėjo. Nuostabu. Čia man dukra. Taip, taip. Ačiū, ačiū jums labai. Daugiau išbandžiau jau. Nu, okay.